Dažnai ortopediniais batais vadina batus su supinatoriais. Jau būna įdėti fabrikiniai variantai. Bet pagal visus reikalavimus vaikams iki 7 metų jis yra nerekomenduojamas, nebent gydytojas tai pasako, kad jo reikia. Iki 7 metų jo nereikia dėti, pėdos skliautas turi formuotis pats dirbdamas. Taip kaip pas mus preso raumenys atsiranda tada, kai mes sportuojam, dirbam, tai va lygiai taip pat su pėda. Jinai turi dirbti tam tikroje taisyklingoje pozicijoje, nesukrypus. Jeigu, sako, komercinis batas yra ortopedinis, bet jis yra minkštas ir jis turi tą supinatorių, tai nėra ortopedinis batas. Jis turi būti tvirtu kulnu, kietu kulnu, kuris neiškrypsta, turi būti kietas padas, kuris linksta tik vienoje vietoje. Jis niekur nesisukioja. Batas turi išlaikyti pėdą tvirtai, taisyklingoje pozicijoje, bet turi palikti lenkimo funkciją, kad susiformuotų pėdos skliautas pats.